3, 2, 1. Visiškai ramiai stebi savo kūną, apvaikštai jį. Išjauti, koks dabar yra pats spaudimas, nespaudimas, laisvas kūnas ar užgultas kūnas, prispaustas. Tai su šviesa valai viską nuo tavo tėvinių kūnų. Tavo tikslas įsiblizginti visą erdvę, kad jinai blizgėtų, spindėtų, kad jinai būtų aukšto dažnio. Viską nusimuši, visus krūvius, sluoksnių, maišus, šalmus, viską nusimuši, 3, 2, 1. Kaip jaučiasi per gerklę kimba. Ir burnoje atrodo tas toks skonis, kaip būtų atėjant, kad nu, aplamai, kad net kaip metalo tas toks skonis, toks, kaip būtų, tarkim, geležies būtum, būčiau dabar atsigėrusi. Gerai, dabar žiūrėk, paimk su savo energetiniam rankom. Koncentruoji visą dėmesį į tavo gerklės čakrą. Kas vis tau tą gerklę spaudžia? Kodėl Inga vis nusileidžia ir kažkam leidžia spausti savo gerklę? Su šviesa dabar, keli savo šviesą, keli savo dažnius. Tu tiesiog stiebiesi, didėji. Erdvę savo platinę, šviesą savo iš to viso, tos matrioškos išėmė suspaustos. Ir dabar su šviesa spygini savo gerklės čakrą. Pas tavi yra toks degantis noras, vidui nori susitvarkyti, nori išsivalyti. Ir daugiau neleisi niekam tavęs teršti. 3, 2, 1. Identifikuoji, kas yra gerklės čakra. Kas ten įdėta? Kodėl tas toks skonis geležies dabar atsirado? Kas lenda prie jos? Nežinau, čia protas, bet mintis atėjo apie vaikystę. Bet kažkaip... Gerai, vaikystė. O kas vaikystė? Gerai, protą paliktų, ten su juo net nebendrau. Gerai, dabar aš skaičiuosiu ir eisim, keliausim. Paprašysim Ingos pasąmonės, kad nuvestų į vaikystę. Kokį fragmentą, kokį prisiminimą pasąmonė užfiksavo vaikystėje dėl gerklės. Kas yra susijęs su gerklė? 3, 2, 1. Tėtis ir mama kažkuo iš... Tėtis ir mama išlindo, gerai, ką? Ingutė yra maža mergaitė,
Ką jin daro? Laksto, žaidžia, neklauso, ką jin darė? Kodėl išlindo tėtis ir mama ir ką pasakė? Kaip uždarė Ingai, pasakė patylėt, pasakė nekalbėt, pasakė nesireišt. Ką jie pasakė, kad Inga kažką įdėjo į gerklę, 3-2-1. Jis išsigando. Kas įvyko? Pabarė ją, kas buvo? Toks jausmas, kad kai ne kiek bari, bet išsireikšti neleido, kad Patylėk, nekalbėk. Ką daryt? Aha, įdomus tie tėvai visi. Aha, vaikam liepia visą laiką patylėti. Aš niekaip nesupratau šito dalyko, nes kai aš savo vaiką pagimdžiau, aš jam leidau viską sakyti ir viską daryti. Bet paaiškinau, darysi taip, bus tokios pasekmės, tai užinai, darysi taip, bus tokios, o jau dabar tu jau pats pasirinkai. Ir kodėl va dabar tėvai sako, užsičiaup, nekalbėk, nesakyk. Kas čia per programa yra? Ieškai dabar tos programos, kur jinai yra nusėdusi šitą energiją 3-2-1. Kur ta energija susiformavo? Kur jin susikaupė? Skrendis į širdis. Labai gerai. Skrandyje prarijai tą emociją, ar ne? Kai tau pasakė, kad patylėk, nesireikš, nesakyk, kaip tu jautiesi dabar? Aš tau atsakau, tylėk, užsičiaupk, nekalbėk. Kaip tu jautiesi, Inga? Vat kas pas tave susidaro? Kas pas tave iš karto šauna? Kokia emocija skrandyje? Kaip jis užsidaro? Kaip jis spazmuoja? Kokia spalva atsiranda skrandyje 3-2-1? Skrandžios rekrui. Raudona. Nu va. Toks pyktis vidinis biškė atsiranda, ne? Man liepia patylėti, nieko nesakyti. Supyko Inga? Supyko ir net nesupratau, norėjau, kad paklausti, toks, tarsi kaip dėl pamokų, man kažkaip iškilo prisiminimas, kad pradinėse, kažkaip klasės, buvau, kad aš norėjau paprašyti, kad padėtų man, ir dar supyko, kad paprašiau, kad pagelbėtų mokintis. Ir tarsi kaip mama pradėjo stipriai šaukti ir už plaukų, už ausų pradėjo pešti, tampyti. O tėtis šalia irgi, kai praėjo, nepatenkins, kažkokia bloga diena jam buvo, kažkas irgi to. O aš tiesiog paskui galvoju, man mokytoja sako, kad blogai mokinu. Pirmą klasę kažkaip dabar prisiminiau, kažkaip iškilo. Nes labai prastai sekėsi lietuvių kalbą, nes kalbėti, skaityti nesisekė. Rašyti. Ir vyko jie, kad aš nesugebu, bet tuo pačiu. Pagalbos nedavai. Šiau pagalbos. Toks keistas jausmas buvo, kad atrodo, noriu aš, bet tu pačiu negaunu, įpyksta, kad aš nesugebu tai. Nu va, tai įsivaizduoji, kokia čia, kokias energijas susikaupė. Kokios energijos negeros susikaupė. Vaikas nori išmokti, mokti barą, kad tu nevykėlė nemoki, vienos programos dedasi. Namuose pareini klausyti tėvų, kad padėtų, išaiškintų, paskaityti, nupaaiškintų, pasidėtų. Pasirepetuotų, tai ne, tai dar iš plaukų papieša. Tai kaip tas vaikas turi dabar reaguoti? Vat įsivaizduoji, kažkoks absurdo teatras eina, ne? Tai vaikas nesuprasdamas, mokyklinukas, pirmokėlis, ten 6-7 metai, vienas suaugęs žmogus, tironas, mokykloje sako, kad tu nieko nemoki, dar dvojkę parašo, o namuose sako, va, kokia tu negera dvojkę rašo, bet kai tu klausi, tau irgi nepadeda. Tai kas čia per dalykai? Tai vat ką Ingutė sukaupė savo skrandyje? Vat kaip čia ją užblokavo? Kur blokus uždėjo? Ir mokytoja, ir tėvai, išraiškai, kūrybai. Vat kas čia blokavo? Tai vat tą visą tamsią raudoną energiją iš skrandžio pirmiausia traukiam. Tą pyktį.
nesusipratimą, traukia jį, sudegini su šviesa ir paleidimėti, tai yra praeitis, nereikšminga praeitis, tai buvo kažkoks tai surinkimas patirties, bet patirtis yra tokia durna, supranti, kvaila visiškai. Nes tu dabar, suaugusi moteris, kai tu pažiūri, ar tu darytum savo vaikui taip? Ne, nedarytum. Aš ir taip nedaryčiau savo vaikui. Ir vat mes negalime atsisėsti į tėvų kelnes. Nes jie turėjo irgi pamokas išmokti, bet jie neturėjo kantrybės. Mama tempė tau už plaukų ir už ausų. Va. Tėtis irgi nepatenkintas. Tai nei vienas, nei kitas pagamino vaiką, o paskui vienu žodžiu, kapstiks kaip nori, vadinas, ane? Mm. Tai vat kiek Ingutė dabar užsisklendė savyje ir užsiprogramavo, dar labiau tada jinai vaikas nuliūdęs vėl nueina į mokyklą, ten durne kita durne reikia, irgi sako, kad tu vėl nieko neišmokai. O tu galvoji ir sėdėjom, aš namos klausiu, kaip man daryti, tai ko man eit paklausti? Mm? Pardavėjos? Mm. Toks ar kaimynės. Susigūžimas toks jausmas, kad susispaudė, norėtum savo pilvą, nu, kad atrodo toks jausmas, kad pasilenktum ir saveikamu, kad susisuktum. Taip, taip, taip. Tai vat įsivaizduo, kokia emocinė būsena, ar ne? Tai vat kokia jau trauma formuojasi. Šiandien, vat šiandien, dabar žiūrėk, labai čia įdomiai pastudijuosi. Taip, Ingutė, dabar šitas įvyksta, kai 6 metai vaikui yra tau, tu dabar tik esi stebėta, jokių jausmų, jokių emocijų, nieko nereiškia, tu tik stebi savo emocijas. Ir kaip šiandieniniam gyvenime, va šita programa, kaip tave veikia šiandieniniam gyvenime? Ką jin tau blokuoja, 3-2-1? Kokį nepasitikėjimą žmonėm, kokį, nu, va, ką jin tau daro, ta programa? Kad pagrindas va kalbėjimas yra nepasitikėjimas. Darimas, tarkim, vėl dėl atmetimas, kad dėl simas galva kažkas va tokio, kad reikia daryti nu, tam tikrus dalykus, kas patinka. Bet neįmė daryti, nes kažkaip atrodo to pasitikėjimo nėra, bet ir to pačiu atrodo postumė. Aha. Tai postumė nėra tam daryti, tai yra nėra entuziazmo. Tu prarandai entuziazmą. Supranti? Nes tas visas darimas, kažko padarimas, kažkaip tai taip, nu, nėra įvertinimo netgi. Nėra paskatinimo, juk mažam vaikui reikia jį paskatinti, kai tu jį paskatini, jis būna 9 dangų ir jis viską daro ir stengias. Kai jisai suprato, kaip veikia, nu vat paduoktų vaikui dabar išardytą tušinuką. Paėmi ir paduodi 5 metų vaikui išardytą tušinuką. Pagaliuką, ten tą nosytę, ten tą vidų tą, kur rašosi, žinai, tas, nu, nežinau, kaip vadinasi, dar ten visokios spiralės, spiruoklės. Nu, vat paduok tam 5 metų ir pasakyk, surink dabar tu tą tušinuką. Nu. Nu, jis nesurinks. Jis nežino net, kas tas tušinukas yra, supranti, ką noriu pasakyti. Ir viskas. Nu, labai genijus, koks ten jau žino, kaip tenai tikrai įsideda tas tušinukas. Jeigu jis niekada gyvenime nėra matęs to daikto, objekto, kurį tu išardai ir padedi, 5-6 metų vaikas nemoka to padaryti. Tai mes juk tėvai ir esam tam, kad pamokinti, parodyti. Ir kai vaikas surenka, padaro su mūsų pagalba, jis gauna, wow, 10 žvaigždučių. Tada jisai atranda tą entuziazmą, tą norą developintis, vienu žodžiu, aukti. Supranti? Kūryba savo plės. O dabar kas gavos pas tave? Nei tos kūrybos neliko, visą užblokavo, dar ir piktis vidinis atsirado. Nes tu pyksti ant savęs, kad tu kažkaip tai nemoki, pyksti ant tos mokytos, kad jie čia tave irgi bruka, ir pyksti ant tėvų, kad nieko iš tėvų negauni, jokios pagalbos.
Supranti, koks į kokoną susidaro. Tai va, tos visos energijos aplinkinga, kurios susidarė tuo metu, dabar visą šitą savartyną plėšiam ir metam. Suspaudi visą, nutrauki. Nuo mentalo, nuo širdies, nuo pilvo, skrandžio. Trauki šitą prisiminimą, kuris yra nieko vertas, jisai nebetenka daugiau nei energijos, nei bloko energetinio, nei informacijos. Anuliuojam ir transformuojam šitą nesąmonę. 3, 2, 1. Kokias gumas ten ištempi? Ta raudona spalva. Ar pavyksta ištraukti ją? Atlaisvę. Ne, turbūt dar visi yra ta raudona, nesprantu. Dėl tiek daug? Metu traukiu, bet kažkaip... Gerai, o tu dabar liepko, tu dabar sau liepko. O dabar aš padarau taip, kad visą sutraukiu raudoną vienu metu. Greitai, žaibiškų greičių, šviesos greičių. 3, 2, 1. Atsiranda kamuolys tavo rankoje. Visas tas raudonas kamuolys. Kokio dydžio? Didžiulis. Va, ir mes dabar, nes jis tau nereikalingas. Ir dabar čia prisipildai šviesos. Tu dabar turi suprasti šiandien, čia ir dabar, Inga. Nes tu atėjai iki tokio lygio, kad tu esi kūrėja. Nei tėtė, nei mama, nei baba, nei kaimynė, nei pusėsė, nei brolis, sesė ar dar kas nors. Niekas, niekas tau nepadės niekada gyvenime. Va taip yra. Tik tu dabar, Vatingutė, eini pati į save ir save valaisi ir sprendimų ieškai. Ir atlaisini nuo šitų blokų, kurie padarė per išorinį pasaulį. Ir va tu pradedi savo tą kūrybą išskleisti visą. Iš kas tave vat, blokavo, pavyzdžiui, mokintis tos lietuvių kalbos, išsireiškimo, skaityti? Koks buvo dar blokas, kuris eina turbūt iš kitų praėjusių gyvenimų? Ką tau pasąmonė nori parodyti, kodėl Inga pastovi blokuojasi, nors jinai turi tiek daug informacijos viduje. Jinai viską taip supranta. Bet kokios emocijos ją blokuoja? Kas? 3, 2, 1, pagrindinis vat, tas kabliukas pas tave. Nepasitikėjimas. Gerai, nepasitikėjimas. Kodėl Inga nepasitikė savim? Eisim dabar abrakadabra daryti, kad pagaliau pradėti pasitikėti. Kur tas nepasitikėjimas užgimė? Kada? Kodėl Inga nepasitikė savim? Inga viską moka. Jinai paskaitis, bet kaip mažas vaikas, kaip aš tau sakau, tušinuką surinkt. Mes ingut nieko nežinom, faktiškai. Mums reikia pastoviai išmokti. Ar tai būtų nauja kalba, ar tai būtų naujas pyragas, kaip reikia iškepti, ar naujas riubą išvirti, mums visada reikia išmokti. Jeigu mes nebijom bandyti, tai mes dedame tą riubą viską, ką mes sugalvojam pagal savo kūrybą, ir mes nebijom, nes jinai vis tiek gera mums gausi, supranti? Jeigu tu nebijai daryti, tu sudėsi daug ingredientų ir išeis tau tas tortas iškepti. Bet jeigu tu nori būti užtikrinta rezultatų ir kad gautum tą labai gražią sriubą, kur ten šefas kokas padarė, šefas virėjas, ar kur iškepė kažkokį tai pyragą labai gražų, kam tada mums reikės vadovautis jų receptu. O visa kita Inga turi savyje viduje, jinai gali viską sukurti. Jeigu tik jinai norės pamėgdžioti tą sriubą, jai reikės pasinaudoti kitos kosminės būtybės receptūrą. Bet jeigu Inga pasitiki savim ir jinai supranta, koks skonis, aha, įdėjus biškį morką įdedu, ar ten svogūną, ar ne, ir ką dar čia dadėti, kad būtų skaniaus, supranti? Koks dar ingredientas čia tinka? Vat kai tu jungi savo kūrybą, tai tu ir darai pagal savo fantaziją. Supranti? Mhm. Tai va dabar, kur tas nepasitikėjimas yra Ingos? Iš kur jis užaugo? Kada jis atsirado?
ką pasąmonė rodo, kur Ringa užblokavus, kas jie užblokavo, 3-2-1, jos pagrindinė kūryba, kurti dalykus, daryti. Kur yra tas blokas pagrindinis? Gerklė. Ir vėl gerklė, matai? Aha, gerai, einam į tą gerklę. Nerk dabar į tą gerklę ir žiūrėk, kas ten yra. Ko ten turi gerklė, kad taip tave smarkiai blokuoji? Kas ten yra? Kokios reinkarnacijos? Kas įvyko kitose reinkarnacijose, tegul pasąmonė mums parodo? Ką padarė Ingai, kad jai užrišo gerklę 3-2-1? Kas ten įvyko? Kur tu atsidūrė? Nežinau, nematau. Nusim tada su šviesa. Akinius visus nusim, kraišius nusim. Trečią akį išsivalyk ir žiūrėk, kur dabar Inga atsidūrė. 3-2-1. Viską su šviesa išdegini. Ir ieškai tos klauzulos, ieškai to momento, kas užblokavo Ingai gerklį. Tas blokas labai senas, gilus. Čia ne tik šioje reinkarnacijoje. Kas lenda? Kokios istorijos lenda? Kokie prisiminimai? Ką pasąmonė laiko tenai vis dar taip giliai, kad Inga dar negali atrasti ir išrausti? Kas blokuoja jos kūrybą? 3-2-1. Kokios emocijos? Toks jausmas, kad kažkoks žmogus stovi priešais mane, o aš maža ir šaukia manęs. Kažkoks nepažįstamas žmogus man. Toks jausmas. Aš nepažįstu, kad aš sėdžiu ant žemės, aplinkui, taksi kaip miškas, gal pieva, daugiau gal šalia kažkaip jaučiasi, kad yra šaukia ant manęs. Gerai, ir ta žmogus šaukia, ar ne? Ir dabar, kai jisai šaukia, kur Ingutė viską deda, kur ta baimė, kur jis dabar sluoksniuojasi, į kurią vietą, kur važiuoja visą energiją, kai jisai šaukia, reikia, tu bijai, kur dedasi ta energija visą? Tas sluoksnis visas. Kur tie dažniai šaukimo? Kur ta visa energija? Tu turi pastebėti, kur jinai susideda. Kurie vietai tau prispaudžia, kai ta žmogus šaukia 3-2-1? Kur tau spaudžia? Daugiausiai gerkliai jaučias, kad įlėti, nieko nesakyti, kad nustoto šaukti. Gerai. Atėjo mintis, kad užtečia. Jo, kad jis skrandis eina. Yra viskas skrandė, ne? O tu dabar gerai, o mes vėl regresuojam atgal, jis pradeda šaukti, o Ingutė pasidaro skūdą tokį. Takt, skūdą. Pasidarai stebuklingą skūdą vidrodinį ir visi tie dažniai, kuris šaukė, dabar pradeda taip atgal, viskas atgal jam eiti. Dabar sėdi su skūdu, užsidėjus gudri. Ir tau neina tas visas jo purvas, ta derva, to demonų. Tau jinai neina. O tu laikai skūdą aplink save. Tu būni gali būti atsitupus, nesvarbu. Bet tu tą skūdą laikai ir į tave niekas neina. Regresuoji atgal ir laikai skūdą. Kaip dabar veiksmas keičiasi 3-2-1? Žiūri, kaip keičiasi veiksmas. Toks jausmas, kad prie jo kimba, o aš tarsi, kaip buvau atsisėdusi, susigūžusi ant žemės, tai atrodo pati kylu po biškį, taip atrodo didėjo palaipsniui. O jie visi purvai limpa tiesiog, skrenda į jį. Nu va. Ir tegu rėkia ir paspringsta dabar. Jis dabar ir paspringsta savais visais tais purvais. Taip, matai?
Tu matai Jau pakeitį dabar, dabar tai tiesiog atrodo išsitiesusi net stovi, aukštų, kaip, va. kaip priklauso, tiesia nugara įsitempusi. Ir va dabar žiūrėkim, kas gaunasi, kad mums reikia išmokti pastovėti už save. Demonas reikia, o mes turim stovėti ir nejudėti. Rėk, aš neleidžiu nieko į save, aš viską atmušinėjau. Rėkauk, aš viską siunčiu tau atgal. Atgal, atgal, atgal savo mintyse, taugi nereikia kalbėti. Rėk ant manęs, tu neturi teisės net rėkti ant manęs. Neturi teisės šią man aiškinti. Viską susirenki savo savartyną atgal. Aš nepriemu, aš anuliuoju tavo savartyną, tavo žemus dažus. Aš esu įsitiesus kosminė būtybė, kuri už save moka pastovėti. Ir visiškai rami ir harmonijai. Nes visiškai tu pasitiki savo galim. Kad ta tavo šviesa jiems net neleis bombarduoti. Jis rėks ir paskui pats užsprings berėkdamas. Nes jis nesupras, kodėl tu nesusigūžiai, kodėl tu neišsigandai, kodėl tu nepasikavuoji. Supranti, kas gaunasi? Vat ypatingai, kai reakcija būna tokia, kai tave kažkas užpuola, kažkoks demonas, nu, kažkoks žmogus pilnas demonų, ir tu dar nusijoki, tai jam dar labiau siūtas paina. Nes tu nekreipi į dėmesį, nes tu netampi auka, nes tu už save pastovi. O kai tik mes už savęs nepastovim, tada visos energijos sulenda į mūsų eterinį kūną. Nes mes nesugebėjom jo apsaugoti. Išsigandom šito demono. Supranti? Tai dabar Inga paima visą ir išsivalo tą visą purvą. Kai tu buvai ten sėdėjai ant tos pievos, buvai susigūžus, mums vis tiek reikia dabar tą purvą išvalyti. Tu dabar atsistoji tą prisiminimą. Ir valai, ir viską atiduodi tam žmogui, kuris ant tavęs reikia. Tu viską jam gražini. Pasimk, sakyk, aš šiandien užaugau, aš supratau ir aš anuliuoju visą šitą tavo energiją. Tai va, traukiu iš gerklės ir skrandžio visą šitą smalą ir drebi ant jų. 3, 2, 1, atgal. Nu, ar pavyksta surinkti jos mamą? Palengvėjo gerklė. Nu. Trauk visas virvės, trauk visas malas. O koks dabar demoniukas sėdi pasinga viduje, jis ten tyliai labai sėdi. Ir kuris dabar mėgaujasi šitą energiją jau labai seniai, kad Inga negali išsireikšti, kad Inga save blokuoja. Kad Inga nepasako savo nuomonės. Koks ten demoniukas sėdi viduje ir maitinosi šitą energiją iš gerklės ir skrandžio. Kuris įsitaisęs? 3, 2, 1, liepk jam iššokti. Į priekį atsistoti. Tu visiškai pasitiki savim. Tu griežtai pasakai. Nežinės dabar šmano, kūną atsistoji į priekį. Užtenka. Baigėsi. Aš šitą informaciją supratau. Viskas. Toks kaip velnis, toks nedidelis velniuks. Ar tu turi kontraktą su juo? Ar yra kontraktas? Taip pat atėjau žodis taip. Nu va, matai, dar ir kontraktą pasirašiai. Tai va dabar sudegini tą kontraktą su šviesa, su lazeriais tokiais. Padegi tą kontraktą. Sudedi maišelį tam velniui ant kaklo ir juodą skylę įspiri. 3, 2, 1, sutvarkai visą šitą situaciją. Nieko verta visai. Ir ištrini visą informaciją ir energiją iš šito prisiminimo. Tu anuliuoji bet kokią programą, kuri buvo susijusi su tavo užrišta gerklė. Su tavo baime, kai kažkas ant tavęs rėkė. O dabar, kai tik tai kas nors bando pakelt balsą, iškart skūdą statai. Prisimeni iš karto, kaip tavo pasąmonė turi reaguoti, iškart skūdą, nes nei vienas neturi jokios teisės rėkti ant tavęs. Nei vienas.
Nėra tokios būtybės pasaulyje, kuris gali rėkti ant tavęs. Neegzistuoja, nes jie neturi teisės. Čia tik demonų išmislas yra. O su demonus reikia išmokti dabar su jais tvarkytis. Užtenka leis, kad jie prišaikėtų, prišiktų į mums, į supranti, į širdį, į skrandį, į pilvą ir į galvą. Viskas nusibodo. Dabar Inga pasiekė tokį lygį, kur jinai supranta, kas įvyko, išsitaiso savo visas šitas istorijas, išmeta visą šitą naštą. Kiek naštos įslegė pas Inga, kurie demonai per daug reinkarnacijų sukrovė tau visas balastas. Kiek yra to balasto? 3, 2, 1 dėl pasitikėjimo savo kaip kosminės būtybės. Kiek to balasto turi? Net sunku net paimti toks jausmas, kad įmu ir nepakeliu netgi. Nu va, matai? Mhm. Tai kaip tu nori už save pastovėti, kai tokią naštą turi? Baigi tūšt? Susikupirinau, netgi imdama, netgi keldama. Nu. O tu dabar paimk ir pasididink save. Dabar prisipampuoja daug dažnių Inga. Dabar pasikelia Inga. Didelė pasidaro šviesos būtybė. Ir tas balasas pasidaro mažas papieriukas. Mhm. Nuimi tu jį su dviem pirščiukais ir sprikta duodi ir juoda skylė visiems laikams. 3, 2, 1, susirbi. Tu esi magas. Mes esam burtininkai. Nes mes mokam. Nu, va, matai. Neduodama net pasakyti. Aha. Mes esam burtininkai, nes mes mokam valdyti energijas. Jie tik tai mūsų supranti amnezę uždėjo, kad mes esam durniai. Supranti, Ingut? Tai dabar tu pasidarai didelė, išsitiesus, aukšta, šviesi būtybė ir tau visi šitie tarakonai yra visiškai jokingi. Tu paimi su koja ir priminiai visus demonus. Tas, kas nors reikia, tu paimi jam kaip duoji su guolda, supranti, krištolinį kardą. Taip ir nuskrijo jo galva. Vat kaip reikia dabar veikti. Tu supranti, kas esi šviesos karys. Ir užtenka virusui nusileisti kankinti mus. Ar dabar Inga pasitikė savim? Ar dabar Inga didelė, 3, 2, 1? Jo, didelė iššypsausi, patenkinta. Nu, va ir patenkinta jau pagaliau, ne? Jo, atrodo, čia mažiukai visi aplinkui laksto ir Colorado vabalai. Nereaguoja į tai. Atsimeni tą dainą. Ir Colorado vabalus. Deginsim ir bulvės vėl žydės. Va taip. Aha. Ar supratai, ką reiškia jėgos mūsų? Kosminės jėgos. O ne čia bezdalai. Kažkoks demonas pradėjo savo nervatriopkę supranti riekų ten. O ko tu šūkauji? O kas tu toks esi iš viso, kad ant mane šūkutum? Pasidaryt turi naglą. Supranti, su šviesa. Kad tavo šviesa skrostų, supranti, kaip su kardu jiems duotų šitiem demonam visiem. Bet tu turi būti visą laiką rami. Visiškai rami. Prašau balsą man nekelti. Norėjot kažką pasakyti? Klausausi. O jeigu rėksit, prašom, duris yra tenai. Ir kai tu išmoksi va taip save valdyti, kontroliuoti, kai tavo balsas net nedrebės, o jisai bus va krištolinis, niekas jo nenukaus. Nes tu pasitiki vidui savim, kas tu tokiesi. Ir tu žinai, kad tu šviesą turi. Tuos demonus visus degini. Nes, nu ką, žmonės aplinkui vien demoniniai. Kaip hienos. Tik bando ir atakuoti, nusirpti, kai tik tu išsigasti, susigūži, vat kaip vaikystėj vaikas buvai, susigūži burbuliuką ir jie tave bombina, atakuoja, kol tu visiškai supranti į tą kamalį susirėti. Užtenka tai būt. Nebegalim tai būt. Mes dabar turime atsistoti ir parodyti, kas yra šviesa. Ar supratai, kaip veikia visa šviesa ir tamsa? Jo, dabar, kai jūs, va, kai vetu kalbi ir jaučiasi net per gerklę, tarsi atrodo, kaip ta žodis transformacija, kažkas atrodo valosi. Ir šaunuolė.
Tarsi jo. Transformacija. Inga nieko nebijo. Inga pasako tą, ką jinai mano ir net nebijo pasiekmių, ką tas demonas pagalvos apie, nes jie yra nusispjauti ant jo. Supranti? Jis yra niekas. Bet ir jis yra vabalas, tu visą laiką prisimink. Visi blogi žmonės, kurie bando tave pažeminti, įskaudinti, apšaukti, aprėkti, apteršti, apkalbėti, supranti, primeluoti, jie yra tarakonai. O tu esi šviesa. Tai ar Inga dabar ims į širdį, pergyvens dėl tarakonų? Nu, aš, pavyzdžiui, nepergyvenu dėl tarakonų, man net juoks įmaišių, vargšai kokie yra, pletkauja ir ten šneka apie mane blogai. Taigi vargšai jūs ant savęs pasisako. Žinai, ta tokia, ma, kaip mes žinai vaikai mes būdavo ir pravardžiuodavo. Ten mane irgi pravardžiuodavo negražiais nu, žodžiais. Buvo, tai biškia bidna. O paskui aš išmokau, sakau, kas ant mane sako, ant savęs pasisako. Ha, ha, ha. Aš kaip Peter Panas varydavau. Nusispjaut man. Sakykit, ant savęs pasisakot vis tiek. Tai aš tą, žinoma, kaip prisiminiau, mažai vaikai dar buvom, durnavojom tokis, ane? Bet man tas vat, pasakymas, kas ant mane sako, tas ant savęs pasisako. Grįžtų atgal. Čia kaip magija veikia. Mums reikia pradėti naudoti tą magiją. Ta žodžio magija, suprantingutė, ta išminties, kuri yra tavyje, kuri visada buvo, kai tu išėjai šaltinio. Bet virusas mūsų užgrūdino, maigė, ten darė, spaudė, smaugė. Ką jis tik nedarė, tas virusas? O dabar pats laikas tą virusą nusimti. Ir kas trukdo Ingai išsireikšti dabar dar pažiūrėk? Kas trukdo surėdyti mintis, kad jos būtų išmintingos? Jų labai mažai turi būti, neturi būti daug. Tu neturi daug pasakoti demonam, nes jie pradeda tave gaudyti. Tu turi tik tai 2-3 žodžius pasakyti, bet tvirtai. Nes jeigu demonui pradėsi daug pasakoti aiškinti, jis tave pradės maustyti. Šaipytis, juoktis ir tada tu gali net laikyti to šaipimosi, supranti? Ir tu vis tiek susipakuoji. Tai vat su demonu reikia tik tai griežtai. Taip ir taip. Viskas. Atmink visada, kai tau būna ataka iš kito žmogaus, tai ten veikia jau demonai. Ir tu galvok, ne kaip tą žmogą, tai tą žmogų vargšas jis tenai, jis nieko nespranta, nes jį jau patį valdo. Tu galvok, kaip su demonu dabar tu išspręsi šitą, supranti, va visą diskusiją. Nes jie yra nagli, jie yra melagiai, jie yra apgaulingi, jie yra slydus, jie norės tau įkasti, norės paerzinti. Jie visus šitas gamas žemos vibracijos emocijas panaudos prieš tave. Bet jeigu tu nesuvibruoji tą pas tave aukštą vibraciją, jiem niekas nesiseka. Supranti, nuo manęs, pavyzdžiui, dėmas kaip nuo žasies vanduo nuvarva. Aš net nereaguoju į juos. Aš ant tiek išmokau nereaguoti į durnius, supranti? Ingut. Tai va. Ir dabar tu, kai didelė šipsaisi, visiškai rami viduj su visa harmonija ir balansu, tavęs neturi išderinti ir nužeminti kažkas. Atėjo, kai kalba, tai atėjo, kad... Dėl priminimas, kad reikia būti stebėtojais iš šono, stebėti ir aplink, į save ir aplinkui, kas dedasi, tarkim, žmogum ar kažkoks įvykis ir nepulti. Vat, kaip... Nesikišti. Tai. Vadinasi, supranti, nereikia ant karšto eiti. Vadinasi, kai yra karšta emocija, jie reikia leisti, kad jinai nugestų ir tada tik ieškoti sprendimo. Tai yra stebėtojų būti. Nereikia leistis išprovokuoti demonam, kad tu atgal kažką pultum ten jiem aiškinti rudinį. Šito nereikia. Nes jie bandys visada laimėti, nes pas juos ten apylasi, ten liejasi per kraštus, žinai, visos nesąmonės. O kai tu tampi stebėtojų ir tu nereaguoji į jų provokacijas, jie patys susidrožė, apsisuka ir nueina. Aš esu to durnė, neapsimoka kalbėti. Ai, kaip gerai, kad mane durnė pavadinai dabar. Nes tu pats toks. Kas sako, manęs tas ant savęs pasisako. Ir viskas, ir supakavai. Ir tu laimėjai, supranti? Tai va, išsitrauk viską, kas tau trukdo išsireikšti. Išsitrauk viską, kas tau blokuoja tavo kosminę pasąmonę. Bet kas blokuoja išraiškai?
kaip būtybei. Kas Inga dar blokuoja? Kanale blokuoja, kur blokuoja, širdį blokuoja, pilve. Kur dar yra blokai, išraiškai, 3, 2, 1. Tai toks jausmas, kad yra gerai kaip ratinklis ar kažkas ten tokia, kaip atrodo, susirezgė ten. Trauk. Gerai. Kaip siūlai, nesiūlai kažkas to. Trauk šitą voratinklį, ten daug sluoksnių yra. O dabar Inga paims save ir įsiskaidys kaip girlianda. Dabar vienoje vietoje pasidaro daug Ingų. Girlianda, 3, 2, 1. Ir per tą visą girlandą žiūri, visom Ingom žiūri, kiek yra gerkliai, kas yra. Visas šutkės, ką pridėjo demonai, per daug reinkarnacijų, tu viską trauki iš gerklės. Nes pas tave labai turi būti gera išraiška, nes pagal tavo prigimtį krištolinę tu turi supranti išreikšti ir perduoti šviesą ir žinias, o tau būtent ta gerklė ir užblokavo, kad tu tylėtum, pridūstum ir nekalbėtum. Kiek dabar Ingų, girliandų ir kiek ten yra pridėta į gerklės čakrą, 3, 2, 1. Visus aparatus, prietaisus, voratinklius, viską traukia. Siurbi. Juoda skylė. Ką čia veikti? Kas yra? Yra, ką čia veikti, tu trauki, bet nesibaigia. Gerai, o tu pagreitink. Tu dabar sakyk, duok komandą, aš dabar pasąmonę, mes greitai ištraukiam šviesos greičiu. Šviesos greitį mes naudojam, ne vežlių šitą, žinai, laikmetį žemės erdvėje. 3, 2, 1. Šviesos greitį visur naudoji. Tu esi tokia greita būtybė, kad tu net neįsivaizduoji, tu nepripažįsti dar, tu nepasitiki iki galo. Kad tu žaibiškai viską gali sudoroti, išimti, transformuoti. Toks pasidarė švarė skylė. Nu, va, matai. Ir vėl tu susidedi save į vieną vietą. Kompaktiška dabar, Inga vis darosi. Supranti, mums reikia, kad tavo eterinis kūnas darytųsi vis stipresnis, skaidresnis, šviesesnis, bet storesnis. Kad jis nebūtų išporėjęs, kaip poros išsiskaidžiusios. Nes kuo mūsų energija aukštesnė, tuo mes stambesnė, nu, konsistencija kietesnė, tokia didesnė. Bet kuo mūsų žemesnė energetika, mes prašaudyti, pas mūsų visų tų brūdų yra, tai mes tokie daromės kaip skilėti, kaip sūris tas, žinai, švicariškas su skilim. Išporėjęs toksai, toks nuslabęs. Nevibruojantis, ten viskas prabadyta, pradurstita per tą energiją. O mums reikia tą energiją sustiprinti, kad visi atomai dabar pas tave nebūtų jokių mazgų, kamščių, blokų. Va tuos visus blokus tu trauki visą tą tinklą, balastą nuo savęs. 3, 2, 1 ir juoda skylė. Atrodo toks jausmas, kaip kokie, tarkim, apsiaustą būčiau nusiėmusi, tarkim, vienu metu ir išmetusi. Labai gerai, teisingai. Tai tu apsiaustų dar gali būti labai daug ingutė. Kiekvienoj erdvėjai. Ir va taip reikia valytis, tankinti savo tankį šviesos, tu supranti? Ta, įsivaizduok, va, stovi tu šviesi tokia, atei šviesi būtybė, nusileidai į žemę ir juodulys davai skrenda į tave ir tie juodi apsitaškai visur, tave apdrebi. Tai tu supranti, kad tave pramušė. Tu įsivaizduoji, kaip Matrisas filmas tas, kaip jisai stabdo tas kulkas, ane? Pramuša mus visur. Tai mums dabar reikia vėl susigražinti tą konsistenciją. Šviesos kūnų.
nes jie mus prakalė. Ir mes pasidarom išskistėję. O kai išskistėję pasidarom, tada ir prarandam savo galias, savo tvirtybę, savo harmoniją, balansą. Viską mes prarandam, kas yra iš aukštai, kas priklauso mum. Mes tada pasidarom kažkokie nevykėliai, nemokam, nepasitikinti savim, dvejojantis savim, bijantis visko. Įsivaizduoji, ką iš mūsų padaro. Tai vat visą šitą dabar reikia nuimti, su šviesa sudeginti visas baimės, visus kontraktus, visas nesąmonės, ką mums pridėjo programas, matricas, viską tu dabar tvarkai plėši nuo savęs ir imi ir meti. Išsilaisvini šito jungo viso uždėto. Tugi, atrodo, mes ir pasirinkom tokius tėvus atėjom, bet mes atėjom pas tėvus tam, kad pradirtumėm tam tikras programas, ar ne? Arba kažką išmoktumėm, arba kažką pakartojam iš naujo, dar išišam. Kita kartą mes net nepasirinkam tėvų, bet mus įmeta į tuos tėvus. Tai dabar, kai pagalvoji, kad ateini pas tėvus, kurie yra žiopli, įsivaizduok, nuo mažens tave formuoja žiopli tėvai, daleiskim. Nu tai ar tu dabar esi kaltas, kad tu papuoli pas tos žioplus? Nu ne. Mhm. Bet tau reikia vis tiek prisiminti, per tą jų žioplumą tu turi suprasti ir užduoti savo klausimus. Nu kodėl jie tokie tupė, ne? Mhm. Supranti, gut. Aš dabar ieškau savyje tada, nes mes vis tiek esam būtybės, kurie, kaip sakant, esam, mes vieni ateinam, mes vieni išeinam. Mes niekur neturim būti prisirišę. Ir per mus, dabar tu, kadangi tu dabar mamytė ir augini dukrytė, per tave tu leidai ateiti kitai būtybei, bet tu negali jos nei pririšti, nei prisirišti. Čia yra teisingiausias variantas. Mhm. Nes jinai yra laisva, kosminė būtybė. Bet jinai turi būti dėkinga, kad tu esi mamytė ir kad yra tėvelis. Be jų, jinai nebūtų čia į kūną įėjus. Viskas. Bet tu neturi jos nei pririšti, nei pavergti, nei tau turi dirbti, kai tu būsi sena. Čia tėvųgi daug tokių yra. Aš užauginu 5 vaikus, tai jie dabar turi mane prižiūrėti, kai aš būsiu senas ir išlaikyti mane. Visokios kažkokie tai reikalavimai, lūkesčiai, dar kažko. Ne, galima taip daryti. Čia yra viskas virusas. Supranti? Tai va dabar kaip tėvai elgiasi su tavim, tu jaugi nebeselgsi su savo dukryte, nes pas tave yra jau žinios kosminės. Tu nebesi matricinė, supranti, Inga. Tu atsibudai. Ir tu dabar visai kitaip auginsi savo dukrytę, savo kosminę būtybę. Tu ją lydėsi šitam žiauriam kažkokiam pasaulyje, nu, šitam kalėjime, kur mes esame, ne? Ir duosi pačią šviesiausią informaciją. Tu su šviesa savo, tu ją saugosi. Tu dabar matai visą šitą vaizdą, ingut, kas dedas eterinė erdvė. Mhm. Atrodo, kad aš būčiau atsimerkus prie, kaip... Mhm. Jo, atsimerkusi, kad matai, kad iš kito kampo matai tą vaizdą visą. Raunuolė, be filtrų, be iliuzijų, be vitų visų nesąmonių. Teisingai. Tu jį užėjai iš iliuzinio pasaulio. Akinius, kur mum buvo čia uždėrimi, komforto zonai sėdėkit ir mėgokit, durniukai. Tu jau visai kitaip žiūri iš kito kampo, kaip reikia vaiką auginti, kas jai yra svarbu. Aha, čia yra matrica, aha, čia yra sistema, aha, o čia yra kosminė dalis. Ir kaip dabar tau reikės būti geru žonglieriu, sužongliruoti, kad tavo dukrytė vis dėlto mokėtų integruotis į matricą, nes mes iš jos nepabėgsim, tegu visi nesvaigsta čia, kažkiek gurų, kur pasaka nesąmonė, kad mes jau 5 dimensiją pagėjom, nu, tegu nebe nusišneka ją visiškai, bet tu dabar integruosi ir kosminės žinias, tu ją ir pamokysi. Čia dabar tavo bus reikalas ją išmokinti dukrytę, kad yra kosmosas, kad yra žvaigždynai, kad yra kitos planetos, kitos būtybės ir fėjos ir drugeliai ir sirijai ir undinės, undinėlės. Visą šitą kosminę dalį tu jai atidarysi. Įsivaizduoji, kokia jėga tokią mamą turėti. Tu pagalvoji, kokia tu esi galinga. Kad tu su šviesa lydėsi kitą kosminę būtybę.
Net visas kūnas pradėjo kaisti šioje. Va. Nes tu supranti, kokią tu turi svarbą kaip kosminė būtybė. O tu dabar susipasirinai, užsidarėjai, tai aš nemoku įsireikšti, mano kūryba uždaryta, aš nieko nemoku, aš niekam nereikalinga, aš nieko... Tu tik tokia pasidarėjai, supranti, o mes tokia neturim būti. Tai va dabar nusimėti visus blokus, Ingutė. Viską dabar teški. Blokus, prisiminimus, programas, demonus, viską iš savęs traukia. Visą savartyną traukia. Iš širdies čakros, iš pilvo čakros, iš skrandžio. Ir ten dabar pildaisi šviesos. Pildaisi šviesos. Ir dabar, kai Inga žiūri save, kaip jie labiau patinka, Inga su šviesos prisipildžius, pasitikinti savimi, užtikrinta, nedvėjojantį savo galiomis ir savo kūrybą. Inga gali viską padaryti. Nes juk nepasakyta, per kiek laiko tau reikės padaryti. Ar tu turi kažkokį kontrolierių bosą? Tau kas nors kontroliuoja iš aukščiau? Per kiek laiko tau reikės išspręsti, per kiek laiko tau reikės išvirti sriubą? Ar dar kažką padaryti? Nu, aš čia perkeltinė prasme tą visą sakau, ar ne? Per kiek laiko tau reikės kažką sukurti, padaryti, išmokti? Tau niekas nekontroliuoja. Tu gėsi pati būsi. Tu kuri kiekvieną dieną. Tu supranti, kokią dabar svarbą, kokią rolę tu užimi? Kad tu suki pasaulį aplink save, o ne kažkas tave sukioja kaip kokią, žinai, lingolytę tą, žinai, vilkelį. Ne. Tu sakai, ne, viskas, numėti su rankoma, taip pastumi visus. Ne, niekas nelenda prie manęs. Aš dabar kuriu savo pasaulį. Aš kuriu savo gyvenimą, aš kuriu savo šeimą, aš turiu savo darbą ir aš tenai įdedu energijos, visur klesti. Ir aš patenkinta, visiems šipsausi, visiems gero linkiu. Ir dėkoju žemiai, dėkoju gamtai, einu su mergaitė gamtą. Tu va tokio aukštos vibracijos gyvenimą turi kurti aplink save. Suprantingut? Ir kaip dabar matosi tau toks gyvenimas? Labai gera, šilta. Va. Net širdis atrodo pradėjo virpėti. Aišku, širdis įsiplėšė, nes pagaliau Inga suprato, kas jinai tokia yra. Kad jinai nėra auka, ar vergas kažkoks, ar dar kas nors. Inga yra kūrėja. Nu, jos ir priklauso, kokia kūryba. Visi žmonės dėjoja, mano toks gyvenimas prastas. Nu, tai prastas kūrėjas esi, nu, vsio. O, ką čia turiu omeny, ką, kai išmoksiu, jis suprasi. O jeigu nori, aš tau galiu papasakoti. Jeigu turėsi kantrybės išklausyti ir savo demonus sutramdyti, kad išgirstum tiesą kosminę. Tu supranti, Gutė, kokie čia yra pamąstymai gilus? Net aš jau pradėjau bėgti. Gerai, paleisk visas emocijas. Aš jau pradėjau bėgti todėl, kad tu supratai, kokia tu esi svarbi būtybė, didelė. O iš savęs padarai mažą tarakoną. Tai dabar mes jau užduojam būti tarakonais, mes dabar šviesa. Nebijot reikia pastovėti už save. Čia pirmas variantas, kam aš tas visas sakau, pamokas visiems. Sakau, šneku, kaip sena buba. Bet reikia pastovėti už save. Nu, nereikia dvejot savim. Netgi, kai tu su manim kalbi. Inga, aš gal galvoju ne taip, o gal taip. Gerai, Inga, parodi, ką tu galvoji. Mes patyrinėsim, ką tu galvoji ir ką aš galvoju. Aš niekada nesakau, kad tu neteisingai galvoji. Tu viską teisingai galvoji, gal tu kitą idėją turi ir mes ją išnagrinėsim. Nereikia bijot, man pasakyti, ar dar kažkam kitam. Supranti, ar mamai, ar tėčiu, bet gražiai, neįžeidžiant, su pagarba, supranti, nes tu esi pagarba, tu pati save gerbi. O tas žmogus, nu ką, jis neišprūstęs, nieko nesuprantantis. Dar jis pasako tau patylėk, nešnekėk, nesireikš, užsičiaupk, užsičiaupkis pats.
Supranti, kaip reikia paversti va tuos demonus, kaip juos reikia pažaboti, kaip aš sakiau, žabokit arklius. Kit juos reikia. Ir ta stiprybė turi būti viduje šviesa tavo. Tad tas demonas tavęs neužgaus, neįskaudins. Bandys įskaudins, tu juokis. Ha, ha, ha. Ir viskas. O galvos, o kas tai čia dabar atsitiko? O tau pofi, ką jis galvos. Nes ten demonas yra. Supranti, gut? Ir vat kaip pasikeičia visas, vat apsiverši aukštinkuom visas tą pasaulis ir tą poziciją. Tu matai dabar savo poziciją? Su pasitikėjimu. Nu va. O kuris buvo nukištas tas tavo pasitikėjimas dabar? Kas jį užbombino prieš tai? Kas užspaudė tavo pasitikėjimą prieš tai? Papasakau man, kokios emocijos ir žmonės? Nu vat kas? Kokie faktoriai užspaudė tavo pasitikėjimą, kad tu nebetiki savim? 3, 2, 1. Pasakyk man, kas tave užspaudė? Išvardink viską. Aplinka, mokytojai. Taip. Ir tėvai, giminaičiai. Taip. Ir partneriai. Taip. Labai gerai viską pasakė. Darbe irgi būdavo. Taip. Gerai, o tada mano kitas klausimas. O tai Inga gileido savo taip elgtis? Visai šitai šutviai. Inga gi nusileido. Tai. Supranti? Leido šitiem demonam ant tavo kupros atsisėsti. O dabar viskas, dabar Inga per daug žinių turi. Dabar tik tai kas nors bando atsisėsti, sakyk, stop. Labai atsargiai gali sakyti. Švelniai, nes pas tai yra švelnus balsas, švelnus charakteris, netoks kaip aš Sirius, bet tu pagal savo švelnumą sakai, stop, negalima šaukti ant manęs. Stop, ką tu pasakė, aš nesutinku. Tas, kad pradės springti. Ne, čia yra neteisingai, aš turiu savo nuomonę. Daugiau tu niekur neaiškink. Tu tik pasakai vieną sentenciją, tą supranti? Tu turi nukirsti demoną iš karto su dviem žodžiais. Ir su savo stabilumu, su savo pasitikėjimu, savo šviesą viduj. Tu visą laiką, kai prieš demoną kalbi, tu turi žinot, kad pas tavi yra šviesa. O nedrebėti, bet ką aš pasakysiu, ką jis pagalvos, tada čia jau vėl demonai tavo galvoj kalba ir tavo scenarius sako. Jokios scenarius neturi būti. Tu tik tai pasitiki savo žodžiu, krištolinių žodžių. Kuris skamba kaip krištolas ir kuris nudaužia kiekvieną negatyvę vibraciją. Supratai, kokia Inga turi būti dabar? Mhm. Tai va, prisipildai šitos informacijos. Užsiliejai visus kūnus. Emocinis kūnas, širdį ir visur. Dabar prisipildai tiek daug šviesos, kad sproginėja aplinka visa. Ir visi bijo demonai priartėti prie tavęs. Tu išlieki visur diplomatiškai. Bet neleidi savo daugiau lypti ant galvos. Nes tu žinai savo vertę ir kas tu esi. Supratai? Mhm. Kokia pamokėlė šiandien tau? Ir kaip dabar Inga jaučias? Laiminga. Nu. Iš širdy tiesiog džiaugsmas. Iš šonus atrodo neteina tas džiaugsmas. Va, liejasi, nebetilpa, ne? Mhm. Liejasi per kraštus. Ir dabar ir pagalvoju, ar verta Ingai nusileisti, atis kažkoks durnelis ir dabar tau nukalsta tavo džiaugsmą. Tu jam leisi nukalti tavo džiaugsmą, pasitikėjimą? Ar tu už jį kovos? Kovosi už jį. Yes! Kardą pasijėmė iš karto šviesos. Perkelt neprasme, aš sakau kardą. Supranti? Iš karto... Užtenka prisiminti tą kartą šviesos, kaip sakai, tai atrodo iš karto pasitikėjimas kyla daugiau. Va, ir turėk tą kartą iš karto prie šono pakabintą arba už nugaras. Tik atėkas dienas pasiem, tyliai, net nekalbėtų, pasiemi tą kartą ir laukiu, ką jis pasakys tau. Dievas, iš karto pamato tą kartą, žinau, kad ir prideda į kelnes. Atsitraukia, galvo, oho, šitą parazitką dabar jau sigudrino.
Supranti, gal aš einu į kitą gatvės pusę, nebekalbinsiu jos, nes kainuos energijos per daug. Demonai, su šviesa kovoti. Kad stovi su kardu, bet tas kardas iškeltas, kaip ašmenės į viršų. Labai gerai. Pečių užsidėjusi, tas toks jausmas dabar, kad stovi. Nu, ir tegu pabando tik kas prieiti. Bet tu visur esi mandagi, tu visur esi gera, bet tu tvirta. Ne tu esi mandagi pėlė, kad tada ves turi šiktą atsiprašant, bet kas, supranti? Ne, tu esi mandagi tam, kad supranti, tu esi labai pasitikinti savim. Ir tau nereikia emocijų tų išvibruoti, kad jos nebūtų, kaip supranti, švituoklė. Būm į vieną pusę, būm į kitą. Ne, tu tik tai tan, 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 tu nedėdi. Tu vat kaip lingolėlė nesijudi į labai smarkius tas vat iš šoną, į dešinę, į kairį. Ir tas tą stabilumą, supranti, šviesos, jiems bus jau sunku su tavim sustvarkyti. Dabar jiems bus problema, nebe tau. Tai vangutė, užsifiksuoji, užsidedi dabar apsaugą. Savo dukrytį dėdė apsaugą. Dukrytė per mesmalytę, jeigu kokie velniukai lenda ar dar kas nors nutraukė nuo jos. Įdėdė šviesos kokoną, nes kuo tu būsi stipresnė, pasitikinti savim, tuo ir dukrytė bus saugesnė. Nes vaikučiai iki 12 metų maždaug būna po mamos aura. Todėl tau reikia išlaikyti tą lygsvarą, balansą. Gerai, nu labai gera pamokėlė, čia labai aš patenkinta, kad tu matai toje eterinėje erdvėje, kaip tu atrodai, supranti, va čia yra svarbiausia. Ir tas prisiminimas tavo pasąmonė džiaugiasi, dėl to tavo ir tavo širdis ir viskas džiaugiasi į išorę plečiasi, supranti, tai va. Ir laikyk šitą šviesą, niekada negalim pasiduoti, mes laimėsim. Tai va, gerai, tada įeini vėl grįžti savo kūną, diskonektinį. Trys, diskonektinį. Du, tavo kūnas darosi lengvas kaip plunksna, grįžti į fizinį kūną. Vienas, uždarai visas erdvės. Atmerki akis. Tai va, liks stebėti. Kaip gera pasidarė.